Gal labai paprastai. Esu paprastas Lietuvos pilietis, žmogus, kuris vieną dieną suprato, kad seniau girdėtas posakis, jog kiekviename Lietuvėje gyvena menininkas, yra teisingas. Aš irgi prisėdau, atsidariau savo užmirštą stalčių, iš kurio išsitraukiau tai, ką buvau parašęs jaunystėje, ką rašęs brandžiame amžiuje. Dar prisėdau, parašiau kažką vaikams, kadangi supratau, kad jiems turiu kažką pasakyti, duoti jiems kažkokios šilumos jausmo, kurio kiekvieną dieną darosi turbūt mažiau. Gal dar turėjo reikšmę ir tai, kad pagalvojau, gal aš ir savo vaikams dar mažai to šilumos daviau. Tai bandau dabar ištaisyti klaidą ir to šilumos duoti savo nukam. Savo pirmąjį eilėraštį parašiau turbūt būdamas kokioje 8 klasėje. Mokykloje, kurioje aš mokiausi, buvo mokytojas Juozas Ruzgys. Jo dabar jau nėra senokai gyvo, bet tai buvo žmogus eruditas. Jis dėstė ne vieną dalyką mokykloje. Ir dailę, ir piešimą. Ir dar buvo viena jo savybė puiki, jis rašė eiles. Jis rašė, jas spausdino rajoniniame laikraštyje, spausdino ir respublikinėje spaudoje. Ir man tai darė didelį įspūdį. Ir aš tada irgi pradėjau paslapčiomis rašinėti ir raštukus. Koks buvo pats pirmas? Tiesiog ir nebeprisimenu turbūt, bet tokiame užmirštame mokyklinėje sąsiuvinyje aš jį gal dar ir turiu. Iš kur sėmiuosi įkvėpimo? Tiesiog iš tos aplinkos, kurioje esu šiandien. Iš žmonių, iš gamtos, iš augančios kartos, kurią matau kiekvieną dieną savo vaikų ir anūkų akise. Tai duoda kažką tokio, kas leidžia pažvelgti viską iš naujo, pamatyti kitaip ir paskatina kažką parašyti. Gal, kad tai kažkiek pailiustruoti, paimsiu gitarą savo draugę, kurią atsinešiau, ir pabandysiu į tą klausimą atsakyti taip pusiau su jumoru, pusiau rimtai. Sėdėjau plevena užuolaidos margos novėjo, žvilgsnis krostamas orą judino medžio šakas. Pumpurai negyvi dar be lapų, vietoj jų sutūpė sėdėjo žodžiai, taškai ir kableliai. Dar klaustukai viršūnį tupėjo, o mintis lyg paukščiai plazdėjo. Gal eilėraščiai mano parskrido iš kraštų tolimų, kur žiemojo. Gal tiesiog jie manęs pasilgo ir pavasaris
šičia nekaltas, kaip ir tu nekalta, kad tylėjai, nors tylėti tikrai nereikėjo. Aš sugaudžiau žodžius ir išbėriau į balto popieriaus pievą. Tada pamačiau, kaip įgauna jie prasme. Užbarščiau dar taškais ir kableliais, jie tarytumiai šito ir laukė. Tylomis man į širdį skriejo ir pasakė, kad nori gyventi. Ir pasakė, kad nori gyventi. Meilė jiems kilo greičiausiai iš neturėjimo laiko. Kadangi prozai reikėtų daugiau laiko ir ilgas sakinys ne visada pasako tiek daug, kiek pasako trumpa eilėraščio eilutė. Tai susikoncentravau į tai, kad geriau keliais žodžiais pasakyti daugiau, nes paprastai eilėse ir slypi daugiau informacijos negu žodžiuose. Tiesiog mintis yra tenai toliau kažkur pasąmonėje, kai tu skaitai ten tuos tris žodžius, o už jų kitą kartą slepiasi visas pasaulis. Tai trumpiau ir greičiau gali pasakyti daugiau. Gal dėl to man ir patiko šitą žanrą naudoti savo kūryboje. Vaikai šiuo metu yra labai nutolę nuo tėvų, nuo aplinkos, kadangi jie nuo mažų dienų bando patekti ir nori labai patekti į tą virtualų pasaulį internetinį. Jie stengiasi kuo greičiau pasičiupti mobilų telefoną tėvų, įlysti į kompiuterį. Ir jau nuo pačių mažiukų tas polinkis atsiranda. Jie nebenori skaityti, jie nori daugiau užsiimti technologijomis. Tai nėra blogai, bet vienas iš būdų, kaip atnešti jam tos šilumos ir jausmų į jo galvytę, į jo sąmonę, gal yra būdas tas, kad jam paskaityti. Nes kai jam skaitai, jis dar klauso ir girdi. O to šilumos jiems reikia ir reikės. Nes tas geležis, kurį jis turi rankose, niekada nestos mamos ar tėčio švelnaus gražų žodžio pasakytų. O jeigu jiems tą žodį sunkiau ten kas pavyksta sugalvoti, tai ir atgimsta eilėrašiai, kuriuos galima paskaityti, savęs neapkraunant, kūrybą.